Labą dieną, labai malonu jūs čia matyti, sakyčiau, gausiai susirinkusius tokią šiltą vasaros dieną. Ir labą dieną tiem, kurie stebi mūsų tiesioginės ar transliacijos metu ar įrašą. Šiandien pradedame paskaitų ciklą, tema, kuris yra skirtas tokiai temai kaip nelegalaus kultūros vertybių gabenimas ir prekyba. Na ir kodėl šita tema yra tokia svarbi? Manau, jinai svarbi yra keliais aspektais. Tai pirmas aspektas yra tas, kad čia Lietuvoje mes kiekvienais metais Kultūros paveldo departamentas, paskui muziejų, tai, žodžiu, atsigula, gauname daiktų, kurios tenka konfiskuoti arba kitokiais būdais perimti, žodžiu, dėl nelegalaus gabenimo ir nelegalios prekybos tais daiktais. Ir žinoma, visos institucijos yra susitelkusios ir stengiasi užkirsti tam kelią, bet faktai yra tokie. Ir turbūt yra visiems akivaizdu, kad be visuomenės dalyvavimo, be visuomenės sąmoningumo ir visuomenės aktyvumo ir turbūt dar intensyvesnės kai kurių institucijų veiklos mes šitos problemos neišspręsim. Todėl trys institucijos – Lietuvos nacionalinis muziejus, nacionalinė UNESCO komisija ir Lietuvos kultūros ministerija – nusprendė žengti tokį žingsnį ir pradėti paskaitų ciklą, kurį šiandien ir pradedame šitą aktualią temą. Ir čia kalbėsime apie įvairius dalykus, apie teisinės praktikas, apie užsienio praktikas, todėl yra pasitelkti tiek užsienio ekspertai ir vieną iš jų turime čia šiandien, tiek Lietuvos ekspertai. Kalbėsime apie tam tikrus praktinius aspektus, žodžiu, šitos problematikos. Tačiau yra ir kita priežastis, na, tiesa, ir dar noriu pasakyti, kad rytoj taip pat Lietuvos nacionalinis muziejus atidaro parodą skirtą šiai temai, kur daugiau supažindiname su Lietuvos situacija, keliame tos pačius klausimus, bet jūs jau galėsite, jūs tie, kurie esate čia salėje, galėsite tą parodą apžiūrėti jau šiandien. O kitus kviečiu apsilankyti nuo rytdienos. Bet ir yra ir kita svarbi priežastis, kodėl šitą paskaitų ciklą pradedame dabar. Tai žinoma yra Rusijos karas prieš Ukrainą. Ir mes žinome, girdime tikrai dažnai apie kultūros vertybių grobstymą, apie nelegalų išvežimą, girdime apie nelegalius archeologinius kasinėjimus tuo metu ir vėlgi, kur tos vertybės nusėda. Nors neturime labai konkrečių duomenų apie tai, kas vyksta Lietuvoje, bet Interpolas mus įspėja, kad šitos vertybės keliauja po Europą ir žinoma, kad jos keliauja ir pro Lietuvą, nes Lietuva yra tranzitinė šalis, visada buvome ir turbūt būsime. In Europe, to Europe, and Lithuania is a transit country. And we have to see how this issue can be addressed. And we are happy to say that in June, Lithuania was elected išvežimo ir nuosavybės teisės perdavimo, uždraudimo priemonių konvencijos pagalbinį komitetą. Into the subsidiary committee of UNESCO. And what does it mean? It means that as we want to implement the provisions of the convention, Lithuania, together with Poland and other countries on the committee, Lithuania will be able to present proposals, suggestions, recommendations, and we can talk globally about the improvement of the situation and in general, and in particular, we can talk about Ukraine and its properties, and there will come a day when all the looted Ukrainian properties will have to be returned, and participation of Lithuania in international organizations will help that too. O dabar man labai malonu pakviesti ir pristatyti mūsų pirmąją kalbėtoją. Lenkijos nacionalinės UNESCO komisijos generalinė sekretorė Alicija Jagelska-Burduk. Hello. Sveiki. Thank you for, I don't know, it's working?
Ar veikia? Ar technika veikia? Dėkui už pristatymą. Iš tikrųjų, labai malonu būti čia. Ačiū už kvietimą. Norėčiau padėkoti Lietuvos nacionalinės UNESCO komisijos generalinį sekretorių Paveldas. Labai malonu bendradarbiauti su jumis, tyrati įvairių temų, kurios mus vienyje, kurias galima aptarti. I believe that the project launching a set of seminars in terms of movable cultural properties is indeed very valuable given the new circumstances. Apie neteisėtą kultūros vertybių gabenimą yra tikrai labai svarbus. Mes kalbant apie Rusijos agresiją Ukrainoje, tai kelia naujų iššūkių, naujų grėsmių, bet taip pat mes galime papildomai bendradarbiauti Lietuva su Lenkija, pavyzdžiui, taip pat ir 1970 metų konvencijos rėmuose. Dėkui vieną kartą. Tikrai malonu šiandien susipažinti su Lietuvos nacionalinės UNESCO komisijos darbuotojų komanda ir pakalbėti apie įvairius aspektus mūsų bendro darbo, apie Lietuvos ir Lenkijos nacionalinės UNESCO komisijas. Mano temas yra kova su neteisėtu kultūros vertybių gabenimu, teisiniai aspektai. Aš esu generalinė sekretorė Lenkijos nacionalinės UNESCO komisijos, bet prieš tai aš buvau Opolijos universiteto kultūros vertybių teisės dėstytoja. Būtent UNESCO katedroje. Šiandien norėčiau pateikti keletą dokumentų ir konvencijų, apie galimus iššūkius, kovojant su neteisėtu kultūros vertybių gabenimu. Aišku, mes visi siekiame atitinkamų tikslų ir yra labai svarbu aptarti įvairius teisės aktus. Pradėsiu nuo UNESCO programinio dokumentų. Šiek tiek pakalbėsiu apie Mondial Kult deklaraciją, kuri yra nauja. Padėti pranešant apie neteisėtą gabenimą. Arba apibrėžiant kultūros vertybę kaip bendrai viešai gėrį. Apart from this, we have to point the idea and the process, ongoing process, and also kind of a welcomed process on building synergies between conventions. It's like with the konvencijas kartu, ieškoti jų sinergijos. In silos, there is a problem because no one communicates with the other. Nes tai kartais būna problema, kai skirtingos specialistų komandos nebendradarbiauja tarpusavėje ir tos sinergijos tarp konvencijų tikrai yra svarbus dalykas. Įgyvendinant vieną ar kitą sprendimą susijusį su viena ar kita konvencija. Convention, there was the moment of the provision on contestation is now being introduced in 1970 in 72 convention, and recently I've attended the meeting of the World Program where they said, well, now we can observe how it's going on with the World Heritage Convention and maybe we'll learn from there. So it's like cross-fertilization and interaction between conventions. From a theoretical point of view, it's amazing. At the operational level, it may be beneficial if it is wisely managed. And obviously, last but not least, implementation, how we implement conventions, because all states obliged to fulfill some. Valstybės yra įpareigojamos atlikti tam tikras pareigas įgyvendinant konvencijas. Kalbant apie teisinę bazę,
ir 1970 metų UNESCO konvencija. Ji yra labai svarbi, tačiau ji nėra vakuume. Yra pavyzdinės nuostatos dėl valstybės nuosavybės. Taip pat pristatytos pavyzdinės nuostatos kovai su neteisėtu gabenimu, baudžiamosios teisės nuostatos ir siekiama nustatyti nuobaudas kovojant su neteisėtu gabenimu. Taip pat reikia kalbėti apie tai, kokį vaidmenį atlieka Jungtinių tautų narkotikų ir nusikalstamumo biuras. Tai yra teisinė bazė. Taigi, mes kalbame apie tai, kad ES reglamentuoja tiek įvežimą, tiek išvežimą. Teisės aktai, dvi konvencijos, direktyva ES 2014 metų dėl neteisėtai iš valstybės narės teritorijos išvežtų kultūros objektų. Taip pat čia prieš tai einančius teisės aktus, kalbant apie programinius dokumentus. Tai yra UNESCO vidutinės trukmės strategija. C4 punktas ir paprastai, jeigu kažkas yra sudėtinga, mes sakome, kad tai yra C4 lygmens dokumentas. Ir būtent programinėme dokumente kalbama apie kultūros paveldo naikinimą, apie grobimą, neteisėtą gabenimą. Čia kalbame, sakykime, kad apie šedevrus ir taip toliau. Mano kolegė iš New Yorko davė interviu apie meno kūrinius. Ir jis sako, taip, mes turime kalbėti apie meno kūrinių naikinimą. Kai kalbame taip pat apie kovą su neteisėtu gabenimu ir kalbame apie Jungtinių tautų saugumo tarybos veiksmus ir bendradarbiavimą su įvairiomis institucijomis ir taip pat apie due diligence, išsamų patikrinimą. Toliau kalbant apie programinius dokumentus, yra patvirtinta programa 2022-2025 metų ir aš pažymėjau du rezultatus, kurių yra siekiama ir tai yra būtent susiję su neteisėtu gabenimu. 1970 metų UNESCO konvencija konvencija mums šiuo atžvilgiu. In terms of the recent challenges, the preparedness and response to emergencies of agriculture against the nenumatytomis situacijomis, in the situation of Russian aggression on taip pat kalbant apie Rusijos agresiją Ukrainoje, we have submitted as a UNESCO chairs recently. Mes neseniai pateikėme naują projektą kaip UNESCO katedros neseniai. Buvo kalbama apie tarptautinės muziejų tarybos pastarojo meto veiklą ir buvo kalbama apie tai, kaip
būtų galima kuo greičiau gyvendinti įvairias priemonės. Ir projektas programa buvo pradėta praeitų metų pabaigoje. Buvo kalbama apie tai, kaip profesionaliai ekspertai, tarptautinės muziejų tarybos atstovai ir kiti specialistai in the forthcoming journal this year, we will publish an essay authored by spausdinti atitinkamą medžiagą Santander meno ir kultūros teisės apžvalgoje. President and chair of the ICOM Ukraine, and she shows the whole story from her perspective, from her expertise, how she managed, because obviously it's not that the UNESCO Paris bendradarbiaujame su Ukrainos atitinkamais women, UNESCO atstovais, scholars, professionals. What I would like to add is this synergy and implementation of policies between two conventions, 1970 and the Water Cultural Heritage Convention. Noriu paminėti sinergiją tarp 1970 ir 2001 metų konvencijos. It was new to me this term before I was asked to coordinate and chair a meeting in Paris with French art market actors. That this is a game changer, a new model of cooperation. Paryžiuje ir jam pirmininkauti. UNESCO chair from Geneva, Marc-André Renault, chaired the second session. Antrą sesiją pirmininkavo mano kolegė iš UNESCO organizacijos Ženevoje. Auction houses, the whole association and representatives. So now this focus on cooperation with art market actors yra siekiama bendradarbiauti. Given the wording of the Mondial Cult Declaration as well, and including ethical standards, different standards, because ICOM has the ICOM ethical code. Here we have different ethical standards of the associations like CINOA, but also UNESCO code for art dealers, which was revised and consulted recently. It's kind of an old instrument right now, so now it's going to be a little bit more alive in terms of, I believe, in terms of the... Tai yra gana senas dokumentas, bet jis yra atnaujinamas. So I can go to another slide, but maybe I will check the recommendation on museums and collections. Dar noriu paminėti 2015 metų rekomendaciją apie muziejus ir kolekcijas. But also collection and the role Tai yra rekomendacijos muziejams ir taip pat kolekcininkams. Mondial Cult deklaracija konferencija įvyko Meksikos sostinėje praeitais metais ir pirmą kartą kultūra buvo pavadinta globaliu viešuoju gėriu. Ir buvo tiesiogiai susijęma su neteisėtu kultūros vertybių gabenimu. Ir galbūt konferencija nebuvo kažkas visiškai absoliučiai nauja, tačiau buvo galimybė bendradarbiauti, buvo kalbama apie partnerystės tarp viešųjų institucijų ir privataus sektoriaus. Taip pat when I read the Lithuanian reports on 1970 convention implementation, there are also information about agreements that have been taken between customs and police and metų konvencijos įgyvendinimą. Aš mačiau, kaip Lietuva įgyvendina visus reikalavimus ir labai malonu tai žinoti. Promotion of effective implementation, here those provisions from the last month, and proactive mediation. What is proactive?
Toje deklaracijoje taip pat kalbama apie aktyvią mediaciją. Aktyvią mediaciją UNESCO tarp vyriausybinėme komitete dėl kultūros vertybių grąžinimo ir restitucijos. It's a really interesting wording. And the initiative which was asked and debated. Ir taip pat iniciatyva, kuri buvo aptariama Mondial konferencija, tai buvo UNESCO ir Interpolas. Mes matome čia sinergiją tarp konvencijų, kaip mes galime šviesti žmonės apie kultūros vertybės, kultūros paveldą. Whether we are able to match them together, to link them together. Here is UNESCO and in partnership with Interpol, virtual music, so not only the objects, but also films, YouTube, perhaps series, virtualų muziejų paveiktų kultūros vertybių. Ir aš tikrai baigta per ateinančius 3 metus ir aš tikrai laukiu šios iniciatyvos pabaigos. Manau, kad ji bus labai naudinga. Praeitais metais, lapkričio mėnesį, buvo švenčiamas UNESCO ir Interpolo bendradarbiavimo jubiliejus. Taigi, mūsų pagrindinė tema yra 1970 metų UNESCO konvencija. There is the book titled Chasing Aphrodite about išleista knyga Gaudyti Afroditę. Ir ten kalbama apie meno vertybės ir meno vertybės ir toje knygoje galima įsigyti įvairiais formatais tą knygą ir also, and one of the mostly checked and referred expressions was optical due diligence. So not due diligence, but the optical one. Vienas iš populiarių terminų paminėtoje knygoje buvo optinis išsamus patikrinimas. Due diligence, optical due diligence. Optinis išsamus patikrinimas. Aišku, kalbant apie muziejus, Amerikoje muziejų reikalavimai šiek tiek kitokie negu Europoje. What means optical due diligence? For example, Kągi reiškia optinis išsamus patikrinimas? 2017, visiting scholar at the UNITRUA in Rome, we had a meeting at the Carabinieri headquarters with the colleagues and the representatives of cultural sector. There was a workshop on illicit traffic, and colleagues from a country I don't recall right now said, well, optical due diligence is like you have an object and you know it's from the country X. But being a lawyer and išsamų patikrinimas ir jūs pažiūrite į tą kultūros vertybę ir jūs atpažįstate, tačiau iš kokios šalies jis yra. Bet kaip teisininkė, aš galiu pasakyti, kad vis dėlto yra rizikinga vadovautis tik optiniu įvertinimu. Kartais yra tiesiog neįmanoma nustatyti kultūros vertybių kilmės. Taigi, tęsiant toliau apie 1970 metų konvenciją, tai yra pagrindinė mūsų tema. Kai
Ta konvencija šiek tiek paseno. Šios srities profesionalai apjungė pastangas. Stimulated the situation, and there were works on the private international law convention, the Droit Convention from Poland. Professor Kowalski was involved in this process, and this kind of new chapter Kowalski iš Lenkijos dalyvavo. Private law. Now the statement is as follows. Nauja konvencija ir buvo priimta 1995 metų Detroit konvencija. Lietuva yra ratifikavusi abi konvencijas ir 1970 metų ir 1995 metų. It has to be followed and observed from a context as a whole process. Taigi, yra visas procesas, kaip įgyvendinti konvencijos reikalavimus. Ir mes negalime palyginti kol kas. Yra skirtumas tarp ratifikavusių šalių skaičius. Ši yra informacija iš Lietuvos apie konvencijos ratifikavimą. Lietuvoje yra tokia tvarka, aš nekalbu lietuviškai, bet patikėkite manimi, kad Google leidžia rasti viską ir netgi prieš atvykdama čia aš išsiverčiau Lietuvos konstituciją ir du įstatymus dėl kultūros vertybių. Kalbant apie 95 metų konvenciją, išplečia 70 metų konvencijos nuostatas, įtraukiant taip pat privatinės teisės nuostatas, bet visgi mes kalbame, kad abi konvencijos yra tarpusavyje suderinamos. Kalbama apie kultūros objektus, kurie buvo pavogti. Po to į konvenciją įsigaliojo abiejose valstybėse. It provides two concepts: restitution of the stolen object and return of the object that was illegally restituciją ir grąžinimą. Restitucija, kas yra svarbu archeologinė paveldo prasme, is that for the purposes of the convention, object that was unlawfully excavated or lawfully excavated but unlawfully retained, it shall be considered stolen. General assumption. It does not appear in the 1970 convention. However, if you read the iškastas teisėtai, bet buvo neteisėtai pasisavintas, bus laikomas pavogtu, kai taip atitinka valstybės, kurie buvo vykdomi kasinėjimai teisę. Mes žinome, kad teisininkai mėgsta interpretuoti. Ir kai man reikėjo dalyvauti pagalbiniame komitete UNESCO konvencijos, mes kalbėjome apie progresyvų interpretavimą, nes valstybės reiškia kažkokius rezervacijas ir how we will feed them into the 1970 convention, because it's not handmade. It can be used only as a technical thing. So after years, when there will be like AI generated art from Lithuania, it goes somewhere stolen. We will make a claim or to get it back, not based on artworks that were handmade, but as objects that confirm historic, technological, scientific progress.
Kalbant apie sąžiningumo principą, jis buvo taikomas 1970 konvencijoje, o 1995 metų konvencijoje taikomas išsamus patikrinimo principas. Kas čia įdomu, kad 95 metų konvencijoje kalbame apie objektus, kurie nebuvo nustatyti kaip kultūrinės vertybės ar brangenybės. Kai mes įgyventiname teisę ir jeigu mums nepatinka, sakykime, jeigu mums nepatinka, kaip nudažytos mūsų sienos namuose, mes ne visada iš karto einame į teismą. Ta pati galima pasakyti ir apie konvencijas. Svarbu ir atkreipti dėmesį ir kad galima naudoti neteisminius metodus ginčiams spręsti, alternatyvius ginčių sprendimo metodus. O Vokietijos teisė nuėjo dar toliau. Jie kalba apie išsamų patikrinimą ir, kaip sakoma, kažką patikrinti duomenų bazėje. 2020 metais buvo dvi sukaktis. 50 metų pirmai konvencijai ir 25 metai antrai konvencijai. Buvo liūdna, nes buvo COVID pandemija ir mes negalėjome organizuoti tikros šventės. 22 metais buvo sukaktis 1972 metų konvencijos ir tai taip pat buvo liūdna, nes jau buvo karas, vyko karas. Tačiau šios abi konvencijos yra tarpusavyje papildančios, tai tarsi vienos monetos dvi pusės. Jeigu šalis nusprendžia neratifikuoti 95 metų konvencijos, o ratifikuoti 70 metų konvenciją ir tik prideda tam tikras papildomas nuostatas po teisinę bazę, tai yra tas svarbus Detroit konvencijos straipsnis, 4 straipsnio 4 dalis, kur numatomas išsamus patikrinimas. Tai reiškia, įdomus toks atvejis, kas parodo, kaip mes galime tiesiog svajoti gyvenime, yra vienas muziejus Brandenburge, jie įsigijo objektą. Tai nebuvo brangus objektas, tai buvo pigus daiktas ir muziejaus atstovas jį paėmė Prancūzijoje ir objektas buvo plastikinėme įpakavime ir jis buvo gabenamas į muziejų. Šis objektas buvo pavogtas, tai buvo iš privačios itališkos kolekcijos ir jie sako, kaip tokio
įsigijimo aplinkybės nesukėlė jums abejonių. Jūs turite gatvėje su plastikiniu maišeliu. Panašiai, kaip ekspertas sako, sakykime, kad kyla tam tikrų abejonių. Ir meno rinkoje yra tas, kad yra norima privatumo. Teismas pasakė, taip, tai buvo įsigyta rinkoje kaip bet koks kitas objektas. Due diligence, yes, the standard of contact, and this risk assessment. Tas objektas buvo atiduotas italų šeimai. Kalbant apie rizikos vertinimą, tai yra susijęs su tam tikrom rizikom, pavyzdžiui, negauti jokios kompensacijos. Atsitinka, we don't know we have vague or no knowledge of an object. Jeigu mes turime mažai žinių apie objektą arba objekto savininkų istorija yra nepilna. Tracking the ownership history in archives, O iš tikrųjų, galima atsekti objektų savininkų istoriją archyvuose. To check in which collection or in which deposit building or deposit magazine is hidden for years. Kai buvo aiškinamasi, kur yra informacija apie objektą. Speaking of the objects for 1,000 euros, but Ir aš kalbu apie objektus, kurie kainuoja ne 1,000 eurų, bet daug daugiau. Deja, UNESCO konvencijoje nėra numatytas išsamus patikrinimas, tačiau yra atitinkamos gairės, kuriomis įgyvendinama konvencija ir ten yra rekomenduojama tai, ką dabar galima pavadinti išsamių patikrinimų. O kalbant apie UNESCO konvenciją, tai 7 straipsnio B punkto 2 papunktis yra esminis šios konvencijos straipsnis mums. Kitas dalykas, kaipgi situacija plėtojasi toliau. Pavyzdžiui, 2014 metų Europos Sąjungos direktyva, kuri yra patobulintas 1993 metų direktyvos variantas ir kalbama apie tai, kaip kova su neteisėtu gabenimu vyksta praktikoje. Aišku, direktyva turi būti perkelta į nacionalinę teisę kiekvienoje valstybėje. Lietuvos įstatymo nuostatos ir jos yra panašios, o čia yra istorija iš 2020 metų. Sėkmės istorija, kai buvo atgauta skulptūra Įsikėlęs Kristus. Bet čia buvo veikiama remiantis 1993 metų direktyva. O kuo 2014 metų direktyva skiriasi? Pokyčius lyginant su 93 metų direktyva. Pirmiausia, išplečia direktyvos apimti, kad būtų apimti visi objektai, kurie vadinami nacionalinėmis vertybėmis arba nacionalinėmis brangenybėmis. And due diligence criteria as follows. I recommend 2016 issue from Santander Art and Cultural Review with national reports and experiences. Aš jums rekomenduočiau paskaityti Santander mano ir kultūros teisės apžvalgos 2016 metų leidinį, kuris pateikia labai naudingą informaciją.
Dabar kalbant apie tai, kaip atlikti išsamų patikrinimą, yra Interpolo duomenų bazė, yra Tarptautinės muziejų tarybos raudonieji sąrašai, pasaulio muitinių organizacijos platforma Archea, Jungtinių narkotikų ir nusikalstamumo biuro platforma Sherlock. Bet visada reikia patikrinti daugiau negu vieną šaltinį. Čia yra dingsi Lietuvos kultūros vertybių sąrašas. Galima ieškoti pagal vertybių tipą, tačiau nėra ryšio su komerciniais šaltiniais. Lenkijoje mes turime sąrašą dingusių mano kultūros vertybių sąrašą ir jis yra susietas su atitinkamų civilinės teisės duomenų baze. Of the market of the commerce, so it's like a temporary res extra commercium, if we may use this term here. Here it's a different situation. There is no kitokia situacija, nėra susiejimo su privačia teise, bet labai naudinga duomenų bazė. But still, I consider it a milestone in the debate in terms of the future of cultural heritage law, because from the theoretical perspective, we may say that there are many amendments to different laws, and sometimes they are not implemented, but they change the vision, change the mindset. Įvairių įstatymų, kurie reikalingi siekiant. It is such good that I could also go through it, and I even checked the sculpture. Siekiant rasti vieną ar kitą meno vertybę. Ir aš štai galėjau pasižiūrėti tą lietuvišką dingusią skulptūrą. Kalbant apie pavyzdinės nuostatas, apie tai, kaip kultūros vertybių savininkas yra nustatomas. Jūs turbūt nebuvote Čikagos Field muziejuje. Čia yra dinozauro iškasenasių T-Rex. Ir 1990 metų vasarą Pietų Dakotoje grupė darbuotojų ieškojo iškaseno indėnų rezervato teritorijoje. The best preserved fossil of T-Rex, and it was named by Sue very nicely after the lady buvo rastas dinozauras T-Rex ir jis buvo pavadintas jų. Moteris radusios jį vardu. Jis buvo parduotas aukcione Sotheby's. I also have a selfie with this Sue, but I just considered not to put on my slides, but believe me, I've been testing and it's working. Selfie asmenukę su šiuo dinozauru. Tais metais T-Rex fossil similar, so years after pardavinėjo aukcione dar vieną dinozaurų iškaseną. Po 30 metų dar vienas dinozauras buvo parduotas, bet šis tik nusipirko ne muziejus, o privatus kolekcininkas. Apie tai, kam priklauso nerastos kultūrinės vertybės, tai laikoma valstybės nuosavybė. Is directly referring to archaeological and cultural objects, and then the article from Lietuvos kultūros vertybės reglamentuojantis įstatymas, jo 47 straipsnis, kalba apie tai, kad Lietuvos Respublikai išimtinė nuosavybės teisė priklauso
kultūros vertybės, kurios taip pat yra dar ir nerastos. Accidentally found objects and the article of the Lithuanian article 18 Taigi metalo ieškikliai, jeigu yra atsitiktinai randamos kilnojamosios kultūros vertybės, atsitiktinai, jas reikia pateikti kultūros paveldo departamentui Lietuvoje. Ir visose šalyse, kurios yra ratifikavusios 1970 metų konvenciją, visi kalba apie tą metalo ieškiklių naudojimą. Lenkijoje mes organizuojame susitikimus, kur kalbame apie tai. Kitose šalyse taip pat skatinamas bendradarbiavimas su tokiais žmonėmis, kurie kultūros vertybių. And reporting obligations, kalbant when we can discuss the weaknesses and apie strengths now, what 1970 metų konvencijai, yra tos pavyzdinės nuostatos, taip pat svarbu meno rinkos veikėjus informuoti apie konvencijos gyvendinimą. Yra atitinkamos pareigos, pareigojimai pranešti apie rastas kultūros vertybės. Aišku, yra tiek minusų kiekvienoje sistemoje. So it's a different here. It's a passport that when you sell, then Kalbam you come taip as pat a new apie NFT owner and you pasą, receive kokį a new nors passport. objektą. I like Jeigu this jūs idea. esate I was savininkas, really jūs amazed about this. gaunate And specialized turėtumėte units for gauti the tokį protection of cultural pasą. property, which is also one of the obligations in terms of Vienas iš jų pareigojimų yra taip pat specializuoti policijos padaliniai, kurie kontroliuotų neteisėtą gabenimą. Nuo 2018 metų Lietuvoje policija ir kultūros ministerija yra pasirašusi susitarimą. Lenkijoje mes turime tokį trikampį. Tai reiškia policija, istorikai, muitinė. Ir vyksta metiniai susitikimai dabar dažnai tiesiog internetu, virtualiai. Kalbant apie restituciją ir grąžinimą, mes kalbame apie konkrečius realius objektus, ne skaitmeninį meną. Kalbant apie internetą, messengerį, Facebooką, jeigu, pavyzdžiui, Lietuvoje yra įpareigojimas pateikti katalogą prieš aukcioną, pavyzdžiui, Slovakijoje yra apibrėžimas atsitiktinio pardavėjo. Tai taip pat ir pardavėjas, kuris pardavinėja internetu. Lenkijoje yra susitarimas su didžiausiu interneto pardavimo portalu Allegro. Taip pat vyksta bendradarbiavimas su įvairiais regionais, ES ir UNESCO bendri projektai yra organizuojami. Taip pat bendradarbiaujama su meno rinkos veikėjais, rengiami atitinkami vadovai, knygos, rengiamos švietimo kampanijos. Taigi, man tikrai patinka UNESCO campus, UNESCO studentų miestelio iniciatyva skirta studentams. Buvo ES ir UNESCO projektas.
dealing, presenting on UNESCO 1970 convention. Katedrų atstovai organizavo susitikimus su studentais ir studentai turėjo uždavinėti klausimus. Tai dar vienas būdas informuoti respondentų grupę, pavyzdžiui, studentus, vaikus, nacionalinė komisija. Mes organizuojame nuotolinius seminarus ir kalbama apie kultūros paveldą, nekilnojamąjį kultūros paveldą ir vertybės. Taip pat Nikosijos konvencija, kurioje numatomi baudžiamosios teisės principai. Ji jau įsigaliojo 2022 praeitais metais. 5 šalis ją jau ratifikavo. Rusijos federacija taip pat ją buvo pasirašiusi, bet šiuo metu tas parašas yra suspenduotas, prasidėjus karui Ukrainoje. Praeitą mėnesį buvau Nikosijoje ir visi I'm here where the convention was taken. So it really makes a difference to have your own convention. Nikosijos kultūros vertybės, o aš džiaugiuosi, kad aš pabuvau Nikosijoje, kur būtent buvo pasirašyta konvencija. Konvencijoje kalbama apie fizinių asmenų atsakomybę, bet taip pat ir juridinių asmenų atsakomybę ir apie atitinkamus fizinius asmenis, kurie atstovauja juridinius asmenis. Toliau, kokias priemonės nacionaliniu lygmeniu Nikosijos konvencija. Tai būtent 20 straipsnėje kalbama apie sąrašus, inventorizuotus sąrašus ir taip toliau. Taip pat yra numatomas ir tarptautinio lygmens priemonės. 3 pagrindinės priemonės - skatinti konsultavimą ir apsikeitimą informaciją. Paskutinėje skaidrėje aš norėjau užduoti keletą klausimų ir iškelti tam tikras abejonės. Yra labai įdomus projektas Suho. Kaip saugoti Ukrainos kultūrinį paveldą internetu. Dabar kalbame apie naują formą arba restituciją. By digitizing objects, we are keeping it in a safe cloud. So, do we have safe cloud and safe heavens? Yes, a new form of restitution. Now, this project has developed, and it's not only protection and digitization, but also Ukrainian cultural online and trainings of Ukrainian cultural workers in digitization. Tai buvo skaitmenizacijos projektas ir šiuo metu darbuotojai yra apmokami, kaip dirbti su skaitmenizuota informacija. Gal mes dabar matome naujus iššūkius, naują požiūrį į kultūros objektus. The artist decided to, not the artist, but the artist, the stanceman, decided to put the object on fire, and the only available thing is NFT with this object.
Apparently here is the auction place here put up on fire. Then objektas buvo sudegtas aukcione. O čia Marina Abramovič ir gyvenimas. Kompiuterinis žaidimas. Ir jūs galite nusipirkti Mariną Abramovič. Prieš aukcioną buvo parengta reklama, kad ateityje bus menas be objektų. Ir dėl to neseniai mes parašėme straipsnį kartu su savo kolegė iš Opolės ir mes kalbame apie tai, kad mes kalbame ne apie restituciją, o apie skaitmeninę restituciją. Dėkui. Dabar trumpi klausimai arba komentarai. Galbūt ne klausimai arba komentarai. Jeigu galbūt aš kažką įžeidžiau ar kažkur suklydau, tai aš pati kalta. Tikrai labai džiaugiuosi, kad galėjo vykti susirinkimas, ši paskaita, nes turime dalyvius. Neklauskite manęs apie lietuviškus